Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga. O šiandien jums papasakosim apie švedų kūrybos šedevrą, kuris vadinasi Volvo. Tačiau tai ne šiaip sau Volvo. Prieš jūsų akis pats prabangiausias kada nors pagamintas Volvo pavadinimu XC90. Na, o šis Volvo, kurį matot už manęs, pagamintas 2019 metais, po kapotu 2 litrų benzininis turbininis variklis su 250 arklio galių, varantis ratai visi, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 184 gramai vienam kilometrui. Tai antroji šio modelio karta, pirmoji atrodė visiškai kitaip, bet iš tikrųjų pagal automobilių kiekį gatvėse galima pasakyti, kad ji buvo gan populiari, jos gamyba prasidėjo 2002 metais ir baigėsi 2014. O 2015 pasaulį išvydo jau šis modelis, kurį ir iki šiol naują pardavinėjo gamintojas, tiesa truputį atnaujinta, nes 2019 metais išėjo faceliftas. Štai tokį antros kartos Volvo XC90 galima rasti su 13 skirtingų variklių. Pats silpniausias 2 litrų dizelinis su 190 arklio galių, kas ir tai neskamba jau taip labai silpnai. Tuo tarpu pats galingiausias turės du variklius – benzininį ir elektrinį. Benzininis bus 2 litrų, turbininis kombinuotas su plug-in hibridinė sistema ir bendrai abu varikliai generuoja maksimaliai net 455 arklio galias. O tai iš tikrųjų daug. Kalbant apie saugumą, turbūt nieko nenustebinsiu pasakydamas, kad Volvo vienas iš saugiausių automobilių visame pasaulyje, ypatingai, kai jo dydis štai toks ir Euro NCAP atliktose saugumo testuose, jis žinoma pelnė visas 5 saugumo žvaigždutes iš 5. O autoplius.lt portale šiuo metu yra daugiau negu 100 tokių automobilių skelbimų, kas yra labai daug. Galima rasti tiek benzininių, tiek dizelinių, tiek ir įkraunamų hibridų. Pažiūrėjusi automobilį, negaliu pasakyti nieko kito, kaip tik, kad jis atrodo džentelmeniškai, o pamačius tokį sustojantį mieste, visada pradedi laukti dalykiškai apsirengusio vairuotojo. Iš esmės, automobilio kėbulo santūrus labai daug išskirtinių detalių čia nėra, turime dailius siaurus žibintus su toro kūjį, primenančiais dienos ledais ir milžiniškas chromo prisotintas groteles. Ir jei mano apžvalgą žiūrit, žinot, kad man nelabai patinka chromo apdaila, bet šitam kėbului jį tiesiog tinka. Automobilis ilgas 4 metrai 95 cm, kaip didelio prabangaus sedano. Aukštis nuo žemės beveik 24 cm, o tai yra daug bet kokiam plentui skirtam automobiliui. Iš detalių 20 colių ratlankiai, dar chromo apdailų apačioje ant rankinėlių ir aplink langus. Ir žinoma, talpesniai bagažiniai, jeigu važiuojat pavyzdžiui 7-iese, nes automobilis gali būti 7-vietis, dar turim ir stogo bagažinės laikiklius. Na, o gale, didelis spoileris su integruotu stop žibintu. Jau Volvo vizitinė kortelė tapė, vertikalus pailgi žibintai, man jie labai patinka. Ir aišku, milžiniškas Volvo užrašas. Bent iš pirmo žvilgsnio interjeras iš tikrųjų kvepia prabangą ir minimalizmų. Sakau minimalizmus, nes mygtukų iš tikrųjų čia nėra daug, daug kas valdomo multimedijos ekranu. Turim neįprastą spalvų derinį, tai šviesias lubas, šviesias sėdynės ir tamsi centrinė konsolė. Turim keltą sidabrinės spalvos apdailų, turim dailę medžio apdailą, kuri, na, man labai patinka, nes net tekstūra yra kaip medžio. O bene neįprasčiausiai atrodo vairas, nes vidinėjo dalis yra šviesi, išorinė yra tamsi. Bet kokiu atveju pasižiūrėkim į detalių kokybę. Tai tos vietos, kur dedu alkūnės, iš tikrųjų minkštos, vienoje vietoje netgi įspausta jau yra alkūnės vietelė, kurie turbūt dėjo ankstesnis vairuotojas. Čia yra oda, tai čia pakankamai minkšta, čia minkšta, čia irgi pakankamai minkšta, net ir čia nėra ypatingai kietos plasmasės. Tai viskas labai gerai. Pažiūrėkime, ar yra traškučių. Na, yra, bet toks nelabai didelis, kaip kolegė sakė, papūsit vada ir viskas bus gerai. Perkim prie sėdynių, kurios visų pirma yra labai patogios, bet negi ne visuose Volvo'jas patogios. Jos valdomos elektra, tiek viena, tiek kita, abi turi atmintį, abi šildomos, abi galėtų būti vėdinamos ir masažuojančios, šitoje komplektacijoje mes to neturim. Elektra prisipučia šita vieta, elektra prasilgina kojų. Prailginimas, nežinau kaip sakyti. Ir dar apie ką noriu pakalbėti, jos yra baltos odos. Iš pirmo žvilgsnio balta oda lyg ir geriau negu juoda, nes vasara taip neįkaista. Iš kitos pusės balta oda labai lengvai išsipurvina, bet žiūrint iš trečios pusės, oda labai lengvai išvalyti. Tai ko gero šviesi oda yra pakankamai apgalvotas sprendimas.
Na, o dabar apie multimediją, apie kurią jums pasakysiu daug gerų dalykų. Visų pirma, man jinai patinka, nes jinai yra vertikali, tokia, kokia, prie kokių mes esam pripratę telefonų. Vizualizacijos geros, raiška gera, viskas surasti lengva, greitis naudojimui geras, funkcijų rasit nuo navigacijos iki belaidžio Apple CarPlay Android Auto sistemų, žodžiu, viskas yra labai gerai, dėl to, kad šita multimedija yra kurta ne automobilių kuriejų, o telefonų sistemų kuriejų, o kuriejas, kuris kūrė šitą sistemą, jūs jį puikiai pažįsta, tai yra Android. Ir sistemos panašumą į Android galima įrodyti netgi tokiais momentais, kad pavyzdžiui, paspaudus ant kažkokios piktogramos, ją galima perkelti į vieną vietą, tada paimti kitą, perkelti į jos vietą ir absoliučiai viską individualizuoti pagal save. Ko gero, kai esi geras tame, ką darai, ir rezultatas gaunasi geras. Na, o dabar atėjo laikas pasižiūrėti į galinio vaizdo kamerą, kuri, na, visų pirma, mane stebina savo raišką, labai labai gera kokybė, turim dvi juostas parkavimui, į parkavimo vietą, sukiojant vairą, sukiojasi ir juostos, tai yra labai gerai, turim parkavimo jutiklius gale, kas dar padeda, galim pasirinkti kitą funkciją, tai bus viena vidurinė tiesi linija, jeigu reikės sudėtingai privažiuoti prie priekabos ir užkabinti kablį. Taip pat yra funkcija, su kuria galim truputėlį pritraukti arba nutolinti vaizdą, priklauso nuo to, kaip mums reikia parkuotis, ir šitas automobilis netgi turi automatinio parkavimo funkciją, kas, na, jeigu jums apskritai labai sudėtinga parkuotis, jums padės. O geresnėse komplektacijose mes dar turėtume ir 360 laipsnių bendrą vaizdą. Dabar trumpai apie klimato kontrolę, tai aišku, jos valdymas jau perkeltas į multimedijos ekraną, anksčiau čia turėjom tris mygtukus, nupiešto kūną senose Volvo modeliuose ir spausdom ant kūno vietų. Dabar mes turim šonuose parašyta temperatūra, paspaudus ant temperatūros atsiranda juostelė ir mes tada labai patogiai galim nusireguliuoti pačią temperatūrą. Jeigu norim detalesnių nustatymų, jau turim eiti į atskirą klimato kontrolės meniu, atsidaryti ir, na, pasirinkti savo norimas funkcijas. Nežinau, ne pati patogiausia sistema, bet tikrai, tikrai ne pati prasčiausia. Beje, šitoje vietoje rasit ir sėdynių šildymo mygtukus, jeigu prireiktų, o jeigu automobilyje būtų šildomas priekinis stiklas, nes yra kai kuriuose modeliuose ir tokia funkcija, tas mygtukas slėpsis va štai čia apačioj. Vairuotojo rodmenys skaitmeniniai, tačiau pakankamai įprasti, pats vaizdas kokybiškas ir plius galima, na, negaliu sakyti, kad galima keisti vizualizacijas, bet bent jau galima keisti šito ekrano spalvas. It's something. Na, o vairas man iš tikrųjų patinka, jis malonus lietimui, kaip pradžiui minėjau, dvi spalvis apsiūtas perdirbta napa oda, tai čia veganai turėtų likti labai patenkinti, labai gražus, bet kas man iš tikrųjų nepatinka apynaujose ir naujose Volvo automobiliuose, tai multifunkcinis valdymas. Pats valdymas gan sudėtingas ir jį prireiks šiek tiek laiko, kol jį perprasit. Kitas dalykas, patys mygtukai yra jausmiškai visi vienodi ir kai kuriuose automobiliuose palietus mygtuką, žinai, kuris tai mygtukas ir nereikia žiūrėti į patį mygtuką. Teks pasižiūrėti, nes liečiant tai jie visi yra vienodi. Tai ko gero čia vienas didžiausių interjero minusų. Na, o dabar dėtuvės. Tai kairėje pusėje vairą turi mano labai mėgstamą dėtuvę. Ten, sakykim, na, į tokio gylio, bet ko gero piniginė raktai ir panašus daiktas tikrai tilps. Duryse turim sąžiningo dydžio dėtuvę, tilps ir po didelį butelį ir dar šiek tiek kasdien vežiojimų daiktų. Štai šioje vietoje, kuri užsidaro nuostabiai gražia medžio apdaila, turim du podelį laikiklius, vieną tokią negilę dėtuvėlę štai čia, vieną 12 voltų jungti ir dar vieną labai labai mažytę dėtuvę štai šioje vietoje. Porankis nei labai didelis, nei labai gilus, tačiau čia turim ir diskų keitiklį CD changerį ir dvi USB jungtis. Ir turim vieną dėtuvę štai čia, kuri labai labai mandrai atsidaro mygtuko paspaudimu, bet iš tikrųjų yra labai sąžiningo dydžio. Na ir čia galėsit įsidėti kažką, ką kasdien vežiositės ir pastovi užmiršit, kol jum primins apie tai keleivis. Na, o dabar išbandykim vietos kiekį gale, tai kaip visada sėdžiu pats už savęs taip, kaip vairuoju ir pažiūrėkit, kiek daug vietos mano kojom, mano pėdom, mano galvai. Jeigu nebūtų panoraminio stoglangio, galvai būtų ir dar daugiau vietos, kur visos kojas praktiškai galiu aš sutilpti vienas. Nu, labai gerai. Jeigu dar trūksta vietos, šita sėdynė slankijosi šiuo metu, jį pasilinkta į pačią galinę poziciją, bet aišku, jeigu trūksta vietos bagažinį, galima pasilinkti į priekį, užlenkti. Taip pat galima atlenkti visų trijų sėdynių atlošus, jeigu aš tik surasčiau vietą, kurie atsilenkia į vieną arba į kitą pusę. Turim porankį su dviem podelių laikykliais dailiai atsidarančiais. Tada galim nulenkti apskritai šitą vietą, naudoti kaip staliuką ar įsikišti kažkokias tai slidės kažkur važiuojant. Bet aišku, kol kas mes ją uždarykim. Taip,
Transmisijos tunelis nedidelis, migruoti iš vienos pusės į kitą yra ganėtinai paprasta. Vietos pėdom užtenka netgi dabar, nes jeigu atkreipsi dėmesį, kaip yra integruota mano pėdo, tai būtent 46 dydžio pėdai užtenka vietos puikiai. Toliau, per vidurį miniatiurnį dėtuvėlę, abi šoninės sėdynės yra šildomos, po tinkliuką už kiekvienos sėdynės sunkiai atsitraukinti. Štai čia turim užalaidėlę, langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir net kiekvienoje pusėje po porą kabliukų. Oho! Nu, kadangi mums į rankas pakliuos 7-vietis automobilis, išbandykim vietos kiekį gale. Čia sėdėti yra įmanoma, bet nelabai malonu, jeigu esat suaugęs. Ko gero, vaikas čia bent jau kokių 12 metų, jeigu nėra labai didelis, tilptų be didesnių problemų. Turim po vieną podelį laikiklį, turim po vieną dėtuvėlę, dar vieną dėtuvėlę čia. Nu ir daugiau kaip ir nieko, bet sėdėti patogiai čia sunku būtų. Bagažinė automatinė bus jau visiškai baziniai komplektacijai, toje pačioje komplektacijai gaus ir atidarimą koją. Bagažinės talpa truputėlį daugiau negu 300 litrų su visom atlenktom sėdynėm. Dabar atlenksim sėdynės, kas įvyksta labai labai paprastai. Dabar bagažinės talpa 720 litrų, tai yra maždaug per vidurį tarp konkurentų. BMW X5 650 litrų, Audi Q7 daugiau negu 850 litrų. Ir pati bagažinė čia yra ganėtinai įspūdinga. Štai čia turim tokį atsilenkiantį dalyką, per skirt daiktam, tarp vienos ir kitos pusės, jeigu yra tam poreikis. Čia turim porą kabliukų, dar vieną gumą, turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam arba štai tokį funkcijai atlikti, kad galėtumėt susikrauti savo daiktus į apačią. Tačiau dugnas yra dar kartą dvigubas ir ten gali tilpti netgi atsarginis ratas, jeigu tokį vežiositės. Toliau turim dėtuvių vienoj pusėj, kitoj pusėj. Turim 12 voltų jungti, turim mygtuku paspaudžiamą ir išlendantį kablį, kurio nelabai noriu liesti. Na ir iš esmės turim žiauriai daug vietos, bet dabar dar atlenkim ir vidurinę eilę. Na, o atlenkus vidurinę eilę čia pasidaro daugiau vietos negu mano lovui namuose. Na, dabar keletas dažnesnių šio modelio problemų. Šiam modeliui pasitaiko elektronikos gedimų. Kartais galima susidurti su klimato kontrolės funkcijų sutrikimais. Modelyje taip pat pasitaiko problemų su avarinio stabdymo sistema. O XC90 su dizeliniais varikliais gali pasitaikyti bėdų su kuro purkštukais. Tačiau iš esmės tai gan patikimas automobilis. Svarbu laiku atlikti aptarnavimus ir jį atitinkamai prižiūrėti. Koks jausmas vairuoti Volvo XC90? Žinot, geras. Visų pirma, man jausmiškai automobilis jaučiasi lyg lengvoji, o ne kaip SUV tipo transporto priemonė, kas yra gerai. Vairas sukasi labai lengvai, pats valdymas aštrus, automobilis gerai stovi ant kelio, posūkiuose kėbulas nesuvirsta ir aišku prie gero sukibimo prisideda tiek dideli ir platūs ratai, tiek ir 4 varomų ratų sistema. Nežinau, žinokit, esu labai šiaip patenkintas pačiu šito automobilio valdymu. Kas liečia komfortą, situacija tikrai neprastesnė. Kaip galvojau, taip ir yra. Automobilis iš tikrųjų, na, bent jau važiuojant didesniu greičiu, su šuliniais, nedėlėm duobėm, su kelio nelygumai susitvarko puikiai ir kėbulo smūgio negauna. Aišku, jeigu nepasirinksim greičio važiuodami per aštrų įgulinti policininką, tai šioks toks smūgis bus, bet jis bus bet kuriam automobiliui. Tai čia šitoje situacijoje viskas labai gerai, o pačios važiuoklės ir sėdynių kombinacija, man atrodo, galėtų nuvežti ir į pasaulio kraštą. Jeigu išbandė tokį automobilį ir jis jums atrodo dar truputėlį per kietas ir siekiat maksimalaus komforto, tai ieškokit XC90 suorinę važiuoklę, tada turbūt jūsų norai ir fantazijos išsipildys. Pavarų dėžė, kurią turim šiame automobilyje, tai yra automatinė 8 pavarų ir kitokios dėžės su antros kartos Volvo XC90 mes ir negalėtume rasti. Tai yra vienintelė pavarų dėžė. Iš esmės, jį veikia puikiai, pavaras mėto švelniai, man jį labai patinka, tik turi vieną minusą, kaip ir dauguma apynaujų ir naujų automobilių dėžių, tai lagas staigaus starto momentu. Pažiūrėkit, nuspaudžiu dugną ir dabar tik tai automobilis man sureagavo į akceleratoriaus paspaudimą. Atsilikimas su benzininiu varikliu nėra toks didelis, bet su dizeliniu varikliu jis bus dar šiek tiek didesnis.
Na, o kalbant apie sandas, tai 2 litrų benzininis turbininis variklis 100 km ima apie 9-10 litrų 100 km, kas gali pasirodyti kaip gal ir didokas rezultatas, bet turėkime omeny, kad na, automobilio aerodinamika nėra pati geriausia. Jisai labai didelis, talpinantis 7 žmonės, o vien tuščias kėbulas sveria daugiau negu 2 tonas 100 kg. Tai viskas susumavusi vieną vietą, 9-10 litrų 100 km, man atrodo, kaip pakankamai sąžiningas rezultatas. Benzinu, ne dyzeliu. Kalbant apie matomumą, tai prieky tiesiog viskas puiku, sėdžiu aukštai, matau virš lengvųjų automobilių, langai dideli visi, veidrodžiai dideli, vidurinis veidrodėlis kabo pakankamai aukštai, tai tikrai mane trukdo matyti vaizdui. Gal kiek statramstis ir starokas, bet čia didelės problemos nematau. Žiūrint per galinio vaizdo veidrodėlį, vaizdas yra puikus, galiniai statramščiai kiek stamboki, bet dar šalia jų yra ir papildomas langelis, kuris šiek tiek padeda matyti. Tai, sakykime, su matomumu situacija mano akimis iš tikrųjų yra gera. Na, o kas liečia garso izoliaciją, važiuojant 90 km per valandą greičiu, truputėlį lyg ir girdisi toks nedidelis vėjo pūtimas ir akivaizdu, kad pas mus uždėto šiek tiek senesnės padangos, nes girdisi ir jos, bet iš esmės situacija taip pat yra gera. Taigi, ar verta pirkti antros kartos Volvo XC90? Na, automobilis nepigus ir eksploatacija jo bus tikrai brangoka. Bet jeigu kaina jūsų negazina, tai važiuokit ir pirkit, nes jis kokybiškai valdomas, komfortiškas ir ypatingai erdvus salone. O tai, ko gero, yra puikios šeiminio SUV savybės. O aš, bičiuliai, visiems kaip visada dėkoju, kad mus žiūrėt, užmeskit laiką, turėkit gerą laiką ir iki pasimatymo kitoj apžvalgoj.